Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Darysiu tokį labai labai paprastą ir lengvą video, nenoriu kažko ypatingo. Man patinka retkarčiais, nors tai darau retai, bet šiaip man tai labai patinka. Su jumis pašnekėti, ramiai pasidažyti. Tai jūs pasimkit kažkokių popkornų, užkandžių, tiesiog paplepėsim apie kažkokius dalykus. Ir teko pakeisti lokaciją, kadangi mus, taip sakant, užlėjo. Ta prasme, nieko baisaus, viskas yra tvarkoj, mūsų daiktam viskas yra gerai. Tiesiog, kad pro lubas pradėjo sunktis vanduo. Ir kol aš buvau Lietuvoj, nes Danielis su manim nevažiavo, pradėjo bėgti vanduo per kai kurias vietas. Vienu žodžiu, viskas prasidėjo nuo miegamojo, lyg tyčia. Ir baigėsi ties tualetu ir ties koridorium. Tai tikiuosi, neapsams dar virtuvės ir saliono, nes tada nežinau, kur mes gyvensim. Tai mūsų nuomininkui priklauso visas šitas pastatas, kuriame mes nuomojame butą ir virš mūsų yra marketingo ofisai, kuris irgi dirba. Ir pasirodo, kad pas jos buvo pakeista indaplovė nauja ir vien žodžiu kažkas nesujungia normaliai kažkokių vamzdžių ar kažko ir tiesiog vanduo pradėjo bėgti visur. Tai jie to net nepastebėjo, kad jų grindis buvo šlapios ir viskas po kojom buvo šlapia jau nežinau kiek laiko, o mes kažkokius keistus lašėjimus iš kažkur sienose išgirdom jau prieš kalėdas, bet kažkaip tai taip stipriai nekreipiam dėmesio. Tai dabar mes persikėlėm gyventi į salioną ir miegam ant sofos. Tai nežinau, dabar kurį laiką mes čia su jumis bendrausime iš šitos vietos, tikiuosi, kad neilgai. Tikrai išsikraustėm iš vieno buto, su kuriuo mum nepasisekė, atsikraustėm į naują butą ir vėl turim problemų. Aišku, čia viskas yra tvarkoj ir viskas yra gerai ir nutinka tokių dalykų, tiesiog kad fainiau yra, kai taip nenutinka. Tai po tokio ilgo intro, manau, jau pradedam eiti šiek tiek link esmės. Nors aš taip ir noriu, kad būtų toks video koks apie belenką. Ai, bet to va, nusikirpau plaukus Lietuvoj. Labai trumpi ir aš šiek tiek nepasitariau su kirpėja, nes galėjo man juos labiau taip kare kirpti, nes dabar jie yra labai tiesiai nukirpti ir aš juos dabar esu išsitiesinus, nes ties galais jie yra gan išsipūtę. Tai jeigu paimant visus plaukus, tiesiog kasa yra tikrai labai didelė, bet bent jau dabar plaukai yra šilkiniai. Šiaip pas mane yra gan sveiki plaukai, neturiu problemų su nutriušusiais plaukais ir taip toliau, bet jau šiek tiek ėjo link tos pusės, tai dabar yra iš viso šilkiniai labai man patinka, bet manau jau dabar reikės auginti, nors man labai patinka, kai aš esu su trumpais plaukais, bet pašnekėjom su Danieliu ir kažkaip prisiminėm mūsų pažintį, kaip mes susipažinom, ką mes vienas apie kitą galvojom ir taip toliau, ir jisai prisipažino, kad sako, tu mane labiausiai pakerėjai dėl savo plaukų pačiai pradžiai, nes tu buvai kitokia, nu, tipo pagal jį, kiekviena mergina gali turėti trumpus plaukus, bet ne kiekviena mergina gali turėti ilgus gražius plaukus. Nu, tai vienu žodžiu, jisai čia taip mane prigyrė ir aš pagalvojau, kad gerai, čia man atrodo yra ženklas, kad reikia užsiauginti plaukus dar kol jauna ir kol jie auga, kaip mano mama sako. Tai jo, manau, kad pradėsiu, tai aš iš tikrųjų rašiau komentarą savo praeitam video ir sakiau, kad va, kitame video parodysiu pirkinius iš Lietuvos ir su jais pasidažysiu. Ir man tuo metu atrodė, kad aš čia tiek Lietuvoje viską daug prisipirkau, bet dabar, kai viskas susidėjo ant stalo, pamačiau, kad aš iš tikrųjų nelabai daug ką ir pirkau. Tai aš nusipirkau daugiau tokių šmutkių, drabužių, batų, to, no, bet makiažo pasirodo ne tiek ir daug. Tai nelabai čia jums kažką daug naujo ir parodysiu, nu, bet yra pora produktų. Tai va, tiesiog galvoju sukurti kokį įdomesnį makiažą, bet tuo pačiu ir paprastą. Bet nusipirkau tokių blizgučių. Tai labai noriu su jais šiandien kažką pasidaryti. Tai manau pradėsiu nuo to, ką nusipirkau iš veido odos priežiūros produktų. Yra tik tais du dalykai, vieną turiu, kito neturiu, nes vieną palikau Lietuvoje ir man jį turi atsiųsti mama, kadangi yra per daug mililitrų ir negalėjau atsivežti. Bet mama man turėtų atsiųsti siuntinį gan greitai, irgi pasakysiu dėl kokios priežasties, nes laukiu labai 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 mano gyvenime svarbaus dalyko, kurį jinai atsiūs ir labai nekantrauju, vat ir jum papasakot apie tai ir apskritai jį gauti ir pradėti užsiiminėti tokia šiokia, tokia šiokia veikla. Tai vienas dalykas, kurį nusipirkau, tai čia yra iš Kilig, akių kremas su vitaminu C. Visų pirma pirkau dėl to, nes mano apskritai jau baiginėjasi akių kremas ar gelis. Kadangi žinau, kad labai daug lietuvaičių naudoja Kilig priežiūrą ar kosmetiką, vienu žodžiu, produktus iš šios kompanijos, aš pamačiau draugę ir galvoju, gerai, tu būsi mano. Aš tave įmu, tai ir savo paimu ir mamai, tai va dabar naudoju porą dienų. Ir dar nusipirkau toniką iš kompanijos, man atrodo Lumen... Neatsimenu, vienu žodžiu, vis tiek bus ant ekrano, kadangi irgi apie tą kompaniją daug ką girdėjau ir labai norėjau mamai nupirkti kažkokį veido toniką, tai va pagalvojau, kad pasimsiu ir savo pabandyti. Ir dabar perėjom prie makiažo, nu nes čia yra esmė ir galime pradėti jau dažytis.
Ir visų pirma, nusipirkau šitą pai aliejų. Kiek žinau, jį galima maišyti su pudra, bet šiaip jį nusipirkau, nors aš jau šitą aliejų kaip ir turiu, bet nusipirkau mažiuką, kad man būtų patogu keliauti ir aš noriu jį pamaišyti su pudra. Ir tada nusipirkau dvi pudras. Viena yra iš Bare Minerals. Štai tokia pudra, jinai turi SPF 20. Ir aš, kadangi čia taip labai bandau surasti tą tobulą kasdienai pudrą, tai vat pagalvojau, pabandysiu, jinai buvo su nuolaida, tai kodėlgi ne, jinai yra žiauriai skista. Šiaip spalva yra gan oranžinė man, bet aš labai dažnai maišau spalvas, nes šiaip labai yra tai, kad atitaikau savo spalvą, nes aš pati labai keičiu dažnai spalvą. Tai būna maišau, tai man dėl to nėra problemos. Tai va, jau ją naudojau, iš tikrųjų atrodo labai gražiai, man labai patinka, kaip pasidengia, bet kol kas, bent jau su ta baze, kurią turėjau Lietuvoj, tai jinai man labai greitai subėgo visur. Tiesiog labai slidinėjo ant mano veido. Ir tada nusipirkau tokį, ir va, Lumen. Tai tokį BB kremą, irgi turės apie 20. Šitą kai panaudojau, tai iš tikrųjų man labai patiko, nes visiškai nesijautė ant veido. Ir labai gražiai atrodė, nesubėgo. Nu vienu žodžiu, man žiauriai patiko. Galvoju, kad gal reikia vat, paimti šitą aliejų, o dėjo mano katės plaukai visur, va, dar parsivežiau iš Lietuvos. Mano katės žiauriai šerėsi, tai aš kai grįžtu iš Lietuvos į Daniją, Danielis viską mane nurengė, visus mano rūbus išima. Ir mes pradedam visus tos rūbus valyti nuo katės plaukų, nes Danielis yra alergiškas katinams, bent jau mano katai. Tai aš savo veidą šiaip jau esu su hialurono rūgštim pasitepusi, nes kažkaip, nežinau, mano veidas kažkoks ir išberta aš esu, nežinau, kas čia yra, nes čia grinai per porą dienų visą tai įvyko. Tai aš manau, kad aš va šitus du dalykus gal pamaišysiu. Man reikėtų nusipirkti naują šepetėlį, su kuriuo aš tepčiau pudrą, nes šis iš Real Techniques su kai kuriuom pudrom žiauriai gerai, bet su kai kuriuom tai nelabai. Tai dabar pasimsiu seną tiesiog L'Oreal'io maskuoklį. Pasirinkau iš tikrųjų gan sunku maskuoklį prie tokios lengvos pudros, bet gal nieko. Tai grįžau iš Lietuvos už vakar, man rodas. Ir žinokit, žiauriai noriu atgal. Aš niekada neatsibūnu Lietuvoj, nes jeigu esat irgi emigrantai, arba pažįstat kažką, kas emigruoja, tai žinosit, kad kai grįžti į Lietuvą, prasideda vienas daktaras, kitas daktaras, tas anas, nelieka laiko nei šeimai, nei draugam, nei kažkokiai šiai pramogai, dažniausiai būna tik visokie reikalai. Aš susitvarkiau pagaliau visus dantis, nes turėjau šiaip gan nemažų problemų. Nu, ta prasme, turėjau 4 skylės pasirodo. Oi, pasirinkau gan per šviesų maskuoklį. Ir lygiai taip pat man išrovė mano pirmą protinį dantį. Tas mano protinis dantis nuskilo, man atrodo, prieš kalėdas. Ir aš labai pergyvenau, kas dabar bus, už tai, kad jisai tada nuskilo dar iki nervo ir man gan neblogai skaudėjo. Tai aš viską valgiau tik tai su viena puse. Aš galiu pakęsti skausmą, man skausmas nėra problema bendrai imant, pavyzdžiui, kai man darė tatuiruotės, bet aš negaliu pakęsti adatų. Esu nualpusi, kai man ėmė kraują iš venos, kai iš piršto ima kraują, tai aš iš viso net mane iš karto nukrato. Man tiesiog žiauriai nepatinka ir aš paniškai bijau adatų. Tai kai aš einu pas dantistą, kad ir ką man bedarytų, jeigu manęs klausia, ar tau reikia suleisti vaistų, aš niekada neleidžiu man leisti vaistų. Aš jau geriau iškenčiu tą skausmą. Kaip kiti žmonės labai bijo dantistų, pavyzdžiui, turiu vieną draugę, kuri taip bijo dantistų, kad jinai nuėjus pas dantistą apsiverkė, tai aš va taip bijau adatų. Tai kai aš supratau, kad man reikės traukti dantį, nes šiaip jau man buvo senai pasakysi mano dantistą, kad jau reikėtų ištraukti. Aš ne kiek to traukimo bijojau, o to, kad man apskritai suleis vaistus, nu nes faktas, kad man neišeis išimti danties be suleidimo vaistų. Tai žinokit, man reikėjo labai daug laiko pasiruošti psichologiškai. Bet man ištraukė tą dantį, man buvo viršutinis dantis, aš jį prisiklausiau visokių istorijų, kad o dieve, ten dar operacijas, ten baisiai skauda, ten užkyla temperatūra. Ir aš žiauriai savei bauginau, bet viskas labai gerai vyko, nes mano buvo viršutinis, pasirodo, kad apatiniams būna biškis sudėtingesnės situacijos, man ištraukė viršutinį per 3 minutes, tik kai man ištraukė, aš buvau tokia viskas. Nes aš negalėjau patikėti, kad viskas įvyko taip greitai ir nebuvo tikrai taip blogai, kaip aš ten įsivaizdavau ir kaip ten man visi prišnekėjo. Bet vėlgi tas dalykas, kad save visą laiką prisigąsdini,
o realybėj nieko tokio blogo nebūna. Nu tai vat, mano tokia kelionė ir buvo, praktiškai dantistai buvo mano numeris vienas. Nu tai ką, tada susitvarkiau, aišku, plaukus, kas irgi buvo svarbu. Tada dar buvau pas moterų daktarą, nes aš tiesiog manau, kad reikia visą laiką tikrintis ir kadangi aš planuoju ateityje turėti šeimą, aš visada noriu būti užtikrinta, kad pas mane viskas yra tvarkoj ir kad jeigu kažkas atsitinka, aš galiu laiku spręsti. Nu, jeigu kažkas atsitiktų. Šiaip važiavau į Lietuvą tik su tą mintim, kad aplankyti šeimą ir susitvarkyti dantis ir aplankyti savo vieną draugę, kuri pasigimdė leliuką. Tai yra mano pati pirma draugė, artima draugė, kuri pasigimdė vaiką. Ir kadangi aš praleidau jos gyvenime labai svarbių įvykių, aš tiesiog norėjau kuo greičiau grįžti nuo tada, kai jinai pasigimdė vaiką. Tai iš tikrųjų likęs laikas buvo labai fainas, žiauriai praleidom fainai laiką su šeima, labai buvo smagu. Pamačiau savo katiną ir man yra žiauriai liūdna ir dar dabar pagalvojus taip kažkaip tempia ūsą, kadangi mano katei eina 17 metai ir aš iš tikrųjų net pati negalėjau Lietuvoje tai suvokti, nes jeigu manęs anksčiau kažkas paklausdavo, kiek mano katei metų, aš būdavau tokia, ai, 13, 12, nes aš atrodo tiek metų esu įstrigusi tame laike, kai jai buvo 13, 12, 14, bet jai jau eina 17 metai ir mano katė yra kurčia ir šį kartą, kai grįžau, tai buvo pirmas kartas, kai aš pamačiau, kad jinai yra kur čia ir buvo žiauriai liūdna iš tikrųjų. Mano katė yra kaip šuo, ta prasme, jinai visą laiką pasitikdavo, kai mes grįžtam namo, tu ją gali gaudyti, jinai tave gaudo. Nu, vienu žodžiu, jinai yra tokia nereali ir protinga katė ir inteligentiška katė ir aš ją taip dievinu ir myliu. Ir vienu žodžiu, dabar aišku, kai jinai yra kur čia, tai jau viskas kitaip, jau nepašauksi, jos nepakviesi. Kai grįžinėjom namo, jau jinai mūsų nelaukia, jinai miega, nes jinai net negird. Žiauriai gazdinasi, nes jeigu jinai miega užsisukus, tu ją palieti, jinai iš karto pašoka. Tiesiog buvo žiauriai kažkaip sunku matyti, kad gyvūnas, su kuriuo užaugai nuo vaikystės, šitaip sensta ir jau taip viskas matosi, nors jinai dar ir duodasi ir mes pykstamės ir aš ją kankinu ir jinai mane kankina ir jinai dar širdy tikrai yra kaip vaikas, bet jau jos kūnui labai atsiliepia ir jinai dar labai sunkiai kvepuoja, nu vienu žodžiu, buvo labai gera ją pamatyti ir dabar būtinai noriu grįžti į Lietuvą dar ir prieš vasarą ir nelaukti vėl metų. Vis tiek aš suprantu, kad greit su mano katinu man reikės atsisveikinti greitai, tai aišku, tai gali būti ir metų metai. Jei jau yra tikrai daug metų ir labai daug katinų netiek nepragyvena, tai va dėl to aš noriu su juo dar atsibūti, nes nu mano katė tiesiog, jeigu turite kažkas gyvūną, su kuriuo augote nuo vaikystės, ar tiesiog turite jį kad ir 2 metus, 3 metus, tai suprasit mane, koks yra stiprus prisirišimas ir kad gyvūnas yra absoliutus šeimos narys. Tai va, ir dabar naudosiu bronzerį, nusipirkau iš Too Faced, štai tokį. Čia yra kelioninė versija, pamačiau oro uoste, kad yra kelioninė versija šito bronzerio ir iš karto paėmiau, nes pačioj Sephorai nesu mačiusi kelioninės versijos. Tai naudojau šitą bronzerį jau gal kokius 2-3 kartus, tai kol kas mano nuomonė apie jį yra labai gera. Nu ir tada, aišku, praleidau laiką su savo ta drauge, kuri pasigimdė berniuką. Tai aš galvojau, ką čia padovanoti, kaip nustebinti, nes vis tiek retai matomės ir kaip ir sakiau, aš praleidžiu jos gyvenime svarbių įvykių, tai norėjau kažkaip nustebinti ją. Tai vienu žodžiu, šiaip pripirkom su mama visokių šmutkių, knygų, albumų. Vieną knygą nupirkom, kurią mano draugė bookstagramerė sakė, kad žiauriai visos nėščiosios ir moteris turinčios vaikų žiauriai giria. Ir šiaip ten visokių šmutkių pripirkom, bet mano draugė, apie kurią aš dar irgi vėliau pašnekėsiu, jinai man pasiūlė padėti man padaryti pampersų tortą. Aš anksčiau nesu nei mačius, nei girdėjus, nes neteko apie tai domėtis, bet jinai daro tobulus pampersų tortus. Tai jinai man labai padėjo su šita dovana ir jo, gavosi žiauriai fainas dalykas. Tai aš įkelsiu nuotrauką irgi ant ekrano. Tai vienu žodžiu, jinai padarė tą tortą ir aš buvau dar nupirkus žaisliukų, buvau dar nupirkus čiulptuką ir man atrodo ten kaip vadinasi šliauštinukas. Jo, man atrodo šitą. Nu vienu žodžiu, jinai viską gražiai supakavo ir gavosi bendrai žiauriai graži dovana. Tada nusipirkau štai tokią iš Natašos Denonos paletę, kuri yra skaistalų ir iluminatoriaus paletė, kaip aš supratau. Čia yra skaistalai ir iluminatorius. Aš nežinau, kiek čia yra to iluminatoriaus, čia gal irgi skaitasi kaip skaistalai, nes nu šiaip labai blizga, tai nesu tikra. Galbūt dabar pamiksuosiu abudu ir pažiūrėsim, kas čia gaunasi. Toks kažkoks keistas derinys, tai aš nežinau, ar man patinka kol kas. Šitas maskuoklis kaip negražiai man
visur pasiskirsti, popa keisis, čia eina savo, nežinau, ar jūs matot, kaip spėga. O šiaip, va dėl ko aš taip laukiu siuntinio, kur mama sakiau, kad atsiūs. Visų pirma, tai dėl to, kad nusipirkau gan nemažai knygų Lietuvoje ir žiauriai laukiu, kai jos pareis. Pastaruoju metu labai greitai valgau knygas. Ir tarp kitko, mano draugė, kai čia buvo, mes apsikeitėm knygom. Ir jinai man davė perskaityti Karmos Brown knygą Eime su manimi. Bendrai paėmus, aš esu grinai romantinių knygų vergė. Man patinka detektyvai, bet man pats geriausias dalykas yra gera romantinė knyga, kur aš paverksiu, pasijuoksiu. Nežinau kodėl, bet mane romantinės knygos ramina. Tokios knygos kažkaip man duoda vilties ir įkvepia ir man patinka džiaugtis kitų meilę. Nu, vienu žodžiu, tai turbūt dėl to jinai man ir davė šitą knygą. Aš kažkaip pačiai pradžiai nesusidraugavau su ta knyga, bet vėliau, o dieve, ta prasme, aš ją baigiau. Kai mes buvom Kopenhagoj su drauge, nes mes vieną nakvynę turėjom Kopenhagoj prieš važiuojant į Lietuvą. Ir aš tai verkiau turbūt kokią valandą ar dvi, negalėjau nustot verkti. Aš šiaip turiu tokią savybę daug verkti, kai žiūriu filmus, serialus. Aš esu labai jautrus žmogus, bet su šita knyga tai buvo kažkas kitokio ir jinai man žiauriai įsiminė ir va iki dabar negaliu pamiršti ir vis galvoju apie tą knygą, nes nu tikrai žiauriai patiko. Aš šiaip bendrai, kai šneku apie serialus čia vienam savo video ir va dabar sakykim apie knygas, man visada yra labai sunku nustatyti tą zoną, kiek aš galiu jum papasakoti ir kiek negaliu, nes šiaip knygų nugarėlėse, sakykime, ar serialo prašymuose, ar filmo prašymuose, nu, gan normaliai papasakoju, apie ką bus knyga, apie ką bus filmas. Bet kai man reikia pasakoti, aš bijau, kad aš per daug nepapasakočiau, nes labai lengva yra prasižioti kažką, ko nemačiusiam ar neskaičiusiam nereikia žinot. Tai aš prieš pradedant šitą video irgi įsijungiau savo draugės bookstagramerės knygų jūra. Paliksiu Instagramą, jeigu kas skaita knygas, naikit pažiūrėkit, nes jos apžvalgos yra žiauriai geras, žiauriai įdomas ir jinai turi tikrai kažkokią menininkės gislelę nufotografuoti labai gražias nuotraukas. Net nuėjau pasiskaičiau jos apžvalgą, kad žinoti maždaug kiek reikia prasitarti ir ko jau geriau nesakyti. Tai jeigu esate romantinių knygų mylėtojai, net ir jeigu nesat romantinių knygų fanai ir jum tie romanai, nu taip patinka, nepatinka, aš vis tiek rekomenduoju perskaityti šitą knygą. Bendrai imant, knyga yra apie du įsimylėjėlius, nesenai susituokusius ir norėjusius pradėti šeimą. Žodžiu, mergina buvo nėščia, jie buvo labai laimingi kartu, bet jie papuolė į avariją ir tos avarijos metu ta mergina prarado kūdikį. Šiaip mes, kai pasišnekėjom su ta mano draugė, toj knygoj ta pagrindinė veikėja buvo labai egoistiška, sakyčiau, ir savanaudiška. Taip atrodė, tarsi jinai vienintelė prarado tą vaiką, bet faktas, kad prarado jie abu, tiek vyras, tiek moteris, ir jinai labai baisiai kaltino tą vyrą ir jinai iš tikrųjų buvo tokia praradusi, atrodo, vilti ir priežastį gyventi. Ir mane visoj toj knygoj labai žavėjo to vyro užsispyrimas ir ryštas ir ta kova, kad jie per viską kartu pereitų ir kad jiem abiem būtų geriau ir kad jie toliau gyventų. Tai iš kažkada anksčiau jie turėjo tokį stiklainį su norais, kad atėjus blogai dienai, jie ištrauktų po norą, jį įvykdytų ir tai tarsi būtų kažkokia atgaiva jų gyvenimui. Ir tada jie keliavo po Tailandą, Italiją ir Havajus. Ir aišku, ten buvo visko, aš jau visko nepasakosiu, bet kai baigėsi knyga, mane žiauriai šokiravo ir tai buvo iš vienos pusės labai graži istorija, iš kitos pusės labai žiauri, tragiška istorija. Bendrai paimant, aš visiškai nesitikėjau nieko panašaus. Ačiū Dievui, kad aš tą knygą perskaičiau prieš įlipant į lėktuvą, nes šiaip labai norėjau pasilikti lėktuvai knygos, nes taip greičiau praeitų laikas, bet ačiū Dievui, kad aš ją perskaičiau viešbutį prieš. Už tai, kad sakau, verkiau, tai žiauriai ir man buvo labai liūdna, bet ir iš gerosios pusės. Šiaip šita knyga tikrai buvo labai jautri, bet labai graži meilės istorija. Ir tai nebuvo tik tais apie meilę. Manau, kad šita knyga apėmė labai daug jautrių temų, kaip skausmą, atleidimą, netekti ir kaip su tuo yra sunku susidoroti, bet įmanoma. Ir tą viltį, kad kai atsitinka tokie baisūs gyvenime dalykai, visada yra vilties atsistoti ir toliau judėti ir vėl būti laimingam. O šiaip, jeigu kažkas turit kokių rekomendacijų romantinių knygų arba detektyvų, tai galite man rašyti rekomenduoti, man būtų labai įdomu. Ir jeigu norit, aš irgi galėčiau galbūt retkarčiais pašnekėti apie knygas. Tai va, ir jo, labai laukiu, kada mano visos tos knygos pareis, ir dar labai laukiu, tai yra pačia svarbiausia dalyka, kadangi kaip ir
išsipildė mano tokia, šiokia tokia svajonė, tai yra gauti tokį kaip gimbalą, stabilizatorių, vienu žodžiu, tai yra tokia kaip įranga fotoaparatui, kamerai naudoti, kad sukurti profesionalesnius video. Tai vienu žodžiu, tai yra stabilizatorius, su juo galima padaryti labai daug gražių perėjimų, vaizdas nekruta, nejuda. Žinot, kaip pas mane vlogose, aš, pavyzdžiui, kai save filmuodavau, visą laiką viskas dreba. Tai va, su tokiu dalyku pamiršti drebėjimą ir galima labai daug padaryti gerų perėjimų, padaryti profesionalius video. Mano buvo toks kaip ir 2020-ųjų tikslas, kad nuo šių metų aš pagaliau suvokčiau, ko aš noriu iš savęs ir iš gyvenimo ir iš ateities. Tai vat šitas stabilizatoriaus įsigijimas yra kaip ir vienas iš mano tų žingsnių, kadangi filmuodama YouTube iš tikrųjų supratau, kad man labai patinka filmuoti, man labai patinka redaguoti. Aišku, aš per savo video neredaguoju labai įspūdingai, aš praktiškai tik tai sukarpau, bet man tai patinka, man yra įdomu ir man teko redaguoti ir filmuoti savo draugiam filmukų ir porai kompanijų ir man buvo labai įdomu išmokti kažką naujo ir padaryti kažką naujo ir nufilmuoti kažką naujo. Tai vat sugalvojau pradėti filmuoti profesionalius video. Aišku, aš nežinau, kiek jie bus profesionalus, bent jau iš pat pradžių, bet va toks yra mano kaip ir planas dabar ir galbūt gauti kažkur ar praktiką, ar darbą ir galbūt save realizuoti šitoj srity, nes aš vis dar nežinau, ar mane domina makiažas ateity dirbti, ar mane domina turizmas, ar mane domina marketingas, ar mane domina filmavimas, aš dar pati nežinau, ko aš noriu, aš dar esu pasimetus, nes tiesiog aš turiu per daug dalykų, kurie man patinka ir kurie mane domina. Ir taip bėgioti nuo vieno iki kito, manau, nėra gerai, reikia pasirinkti kažkokį viduriuką. Tai gerai, dabar naudosiu Nixo štai šitą paletę, senai gan naudojau, iš tikrųjų nelabai turiu švarių šepetėlių, nes neišsiploviau, nu bet aišku, Monika, kaip mes šiek tiek galime iš tavęs ko tikėtis. Tai aš manau, kad aš imsiu štai šitą tokią mėtinę spalvą. Vienu žodžiu, čia prasklaidau visur tą mėtinę spalvą, bet palieku šiek tiek priekį be nieko. Ir šiek tiek iš Rivieros paletės noriu paimti baltos, kad įsilietų ta balta į tą melsvą. Man atrodo, kad gerai ir dabar noriu po akim daryti kažkaip kitaip. Galvoju, gal imti šviesiai violetinę. Tai va, ir vienu žodžiu labai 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 nekantrauju gauti tą gimbalą. Šiaip mano YouTube video kaip ir liks tokie patys. Nelabai aš ką su gimbalu galiu ir pridaryti. Nebent kai mes su Danieliu keliausim ir darysim vlogus, o tada tai jau įjungsiu savo vaizduotę ir bandysiu kažkaip pagerinti ir padaryti įdomesnius savo blogus. Nu ir žinokit, nusprendžiau, kad man reikės vis dėlto pravedimo. Tai žiauriai pamilau šitą Maybelline, jau kiek išnaudojau, žiauriai daug. Tai pasidariau tą pravedimą ir čia šiaip ne taip, bet visai šiaip gražu, sakyčiau, pravedimas galas. Ir pasidažiau blakstienas to pačiu su milk tušu. Iš tikrųjų, man jisai visai patinka, palako jisai yra. Aš kaip visą laiką nieko ant stalo nerandu. Va. Ta prasme, jisai tikrai yra juodas, gal šiek tiek sulimpa į tokius gumuliukus, bet galima visai gražiai pasikirti blakstienas. Ir dabar galime pereiti prie tų blizgučių, kurių žiauriai, žiauriai laukiu. Aš galvoju, gal čia dėti mėlynus, o čia dėti violetinius, rožinius. Šiaip atrodo gan įdomiai, bet man nelabai patinka tie šešėliai. Gal ir blakstienų iš tikrųjų reikėtų ir gal priduotų vaizdo. Reikia. Prisiklijavau blakstienas ir man atrodo galim pereiti prie lūpų. Tai dažysiu pirma su tamsesniu pieštuku ir va, pasidažysiu dabar su tokiu kaip kūno spalvos. Mano pieštukas, sakyčiau, gal per tamsus buvo. Pavariau su tuo apvedimu, žiauriai keistai. Tai baigiant savo visus pašnekesius, tik norėjau vat užbaigti su tokiu pasakymu, kad galbūt man su to gimbalu nieko neišeis, ta motyvacija dings, bet šiuo metu aš jaučiu, kad tai yra būtent tai, ko aš noriu ir kad aš noriu tobulėti būtent toj sferoj ir save išbandyti ir pažiūrėti, kad galbūt man tai patinka. Iki maždaug 19 ar 20 metų aš buvau įsitikinusi, kad aš būsiu lietuvių mokytoja, kad aš studijuosiu lietuvių filologiją, kad aš ją pabaigsiu, kad aš būsiu dėstytoja mokytoja, tiesiog dirbsiu su vaikais ir juos mokysiu lietuvių kalbos, nes tuo metu aš maniau, kad man tai labai patinka ir aš visada save įsivaizdavau būtent toj sferoj. Niekada neįsivaizdavau, kad aš iš viso pradėsiu daryti YouTube kanalą, aš neįsivaizdavau labai daug dalykų savo gyvenime, bet visa tai įvyko ir dabar, kai man yra 23 metai, aš galiu pasakyti, kad aš dar labiau nežinau, ko aš noriu iš gyvenimo, nei kad kai man buvo 18 metų ir aš manau, kad yra
yra labai normalu nežinoti, ko tu nori, bet yra labai svarbu norėti sužinoti ir bandyti kažką. Man svarbiausia, kad aš mylėčiau tai, ką aš darau, ir būtent dėl to aš bandau savęs ieškoti, būtent dėl to aš eksperimentuoju, ir būtent tas YouTube'o pradėjimas man parodė, ko aš anksčiau nežinojau, kad man patinka redaguoti, man patinka filmuoti, man patinka daryti tokius dalykus, ir aš tai galiu daryti valandų valandas per naktis. Toks motyvacinis sakinys gal ant galo, kad mes visi esam jauni žmonės, ir aš manau, kad nesvarbu, kiek tau metų, niekada nėra per vėlu sužinoti, ko tu nori, ir tikrai nėra blogai šiuo metu nežinoti būtent, ką tu nori veikti ateityje ir kas yra tavo arkliukas. Ir jeigu jūs jau atradote, kas jums patinka ir darote, tai tai yra tiesiog nuostabu. O jeigu dar nežinote, ką jūs norite veikti, kaip, kur, ką dirbti, kaip sieti savo su kuo ateitį, tai nėra blogai, nes aš manau, kad mūsų yra žiauriai daug. Svarbiausia yra norėti tobulėti, aukti bet kokioj sferoj, ir tada kai kurie dalykai gali labai netikėtai davesti iki to, kad pagaliau suprasite, ko jūs norite. Tai va, tai tikiuosi, kad šitas video jums patiko, kad buvo įdomus, kad nenusibodo mano plepėjimai. Ir ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi, susitiksime kitame video. Čiau!